Labas, sveiki atvykę į Twinsbet areną sostinėje, bet taip, Lietuvos krepšinio lyga. Kalbėjau su juo, sako, na jau atsigavo po ligos, labai sunkiai sirgo, sunkiai kvėpavo. Pastaruoju metu labai prastos sportinės formos buvo ir... Kariniauskas pat žaidžia iki galo, nepabijojo Staniulio. Vecijai FLKL. Oi, kaip klysta Staniulis, sustoja ir spaudė du varžovai. Greita Vilkų kontrataka. Tayloras išrinkai. Na, aukšta dabar priekinė linija. Ir Gecevičius. Pavyko tako išpešti. Ir Rubinas po driblingo atakuoja pro šalį. Pats Jokūbas ima kamuolį ir siunčia į krepšį. Taškas LT pristato šias rungtynes. Brunkė vėl visiškai nedengiamos ir dar kartą. Rubinas. Prieš Utaną įmetė porą tritaškių. O papa, tu būtis, pirmasis sezono tritaškis. Pozicinė ataka. Kolintas. Drebė tritaškį priverstinį po driblingo. Kol kas šeimininkams. Tayloras ilgai išsilaiko ore. Du taškai ir pražanga. Su varžovais. Nedo Pocevičiaus auklėtiniai, čia klaida ir Bruksas maginasi. Kėlinio sekundės. Stauksas iki galo. Koks jo įspūdingas slalomas. Tai dar ne pabaiga, Sulaimonas. Trys taškai ir... Souls.lt pristato šias rungtynes. Brimke, metimas atšokus. Atrodė sukas nelabai tam. Dvigi metai Madrido Real klube. Klystas Staniulis nevykęs, perdavimas Bruksas perima kamuolį, greita kontrataka. Kariniauskas iš pokrepšio. Bruksas prašė kamuolio, Tayloras jiems neduoda. Žukauskas, šiandien užsivedęs geriausias šio sezono. Pats aktyviausias, vos 4 taškai, bet darbą atlieka kiti komandos draugai. O, Staniulis blokuoja Žukausko metimą. Rinkė. Gerą atkarpą žaidžia Mažeikiai. Stauksas pro šalį, tu putis į makamulį, dras nustelėjo varžovai. Darmanas prie jo junginasi Brunke. Maužė Darmanas, atšokęs metą ir pataiko. Čia jau devarė. Tik tokio tikro metimo ilgai kamulį žaidinėjo Mažeikiškiai, klysta Staniulis. Ir Tayloras įsibėgėja, nepagailėjo perdavimo biručkai. Kariniauskas, kaip iškištas kamuolys, nesugadina rezultatą. Žaidėjams suteikė pasitikėjimo savo jėgomis, didelis rezultatyvumas, Saleimonas. Pas iki galo ir tai yra pabaiga. Nedas Pacevičius jau rodo, kad nebereikia daryti atakos. Bet Atetokumpo dar nenori pabaigti rungtynių. Įnirtingai gynasi.